Labas visiems, esam kelyje su Evgenijum. Turiu vieną citatą labai įdomią. Kad padaryti tai, ko kiti nėra padarę, mes turime būti pasirengę elgtis, mąstyti taip, kaip kiti nesielgia. Ir aš žinau, kad yra panaši citata. Taip, Evgenijau? Taip, nu tai yra turbūt viena irgi iš mano mėgstamiausių, turbūt kokio šimtuko. Tai yra, jeigu tu nori turėti tai, ko niekada neturėjai, tu turėsi daryti tai, ko niekada nedarėjai. Skamba fainai. Bet paimkime gilį. Mane iš tikrųjų nuo vaikystės, man kildavo tas maištas. Maištas toksai, aš mačiau, kas aplinkui darosi ir aš supratau, kad aš nenoriu taip gyventi. Bet visi ir mano draugai nenorėjo taip gyventi. Jis sakė, ne, jie kažkaip tikėjo, kad jie fainesni, turtingesni, sveikesni, gražesni, ten keliaus, darys, bet jie nieko neturi. Nu, ne visi, bet procentas ten, pusė procento, jo, yra tikrai pas ne draugų. Duokdėjo visiems tokių draugų, bet iš esmės, dauguma, su kuriais buvau, aš mokinausi klasė, kurie mokinusi 32 mokiniai. Tai be abejo, iš jų 30 nieko nepasiekė, nieko nedarė, gyvena standartinį pilką gyvenimą. Visiškai standartinį. Ir todėl mane tai stebindavo, galvo, kaip jūs norite gyventi geriau už tėvus, keliauti, dar kažką, nežinau, turėti, pasiekti, taip toliau. Bet jūs darote identiškai tą patį, ką visi. Identiškai einat, universitetą, mokinatės, daro tą patį, dirba tam darbe, nuo 8-6, tarkim. Net blogatės darbos nuo 8-6, bet turi būti kažkas tokio, kitokio, kažką, jeigu jūs tikrai nori. Ir visi taip nuėjo pasroviui. O mane visą laiką kildo maištas, aš nežinodavau, ką daryti reikia, kad aš nežinodavau atsakymą, nes niekas man nesakė, mokytojų nebuvo, nebuvo tokių, buvo laikai pakankamai senai, dabar tai yra daug visokių žinių, ir dvasinių, ir informacinių, ir coachingų, ir treningų, ko tik nori, daug visko yra, pilnas pasaulis. Ta pačiais atvertas, dėka interneto, lėktuvų, mašinų, sienų nėra, anksčiau kaip vizijas reikėdavo, kur tu čia važiuosi, kalbos nemokėjai, dabar, va, mes dabar važiuojame, kur mes Kroatijoje, mes čia per 5 šalis važiuojame, grįžinėjim Lietuvą. Tu važiuojame, rašinėjim video, sustosim, įkelsim šitą video YouTube, sukiu technologijos. Galima viską gauti, galima paskambinti mano telefoną, gauti atsakymą į kažkokią tai klausimą, kuris svarbus, kuris leis priimti kažkokį sprendimą, o ne laukti kažkada, kada aš grįšiu, turėsiu laiko, kada ateis man į paštą dėžutę jūsų laiškas, ar kada aš būsiu namie prie telefono su laidu. Dabar viskas yra va čia, online'as, internetas, fotoaparatas, dabar filmuojam tą video su telefonu, nu tai, vau. Ir grįžtant prie klausimo, būtinai reikia maištauti, jeigu jūs tikrai norite kažko kitokio, taip jūs rizikuosite. Galbūt jums nepavyks kažkur ištrūkti, gal, bet jūs bent žinosite, kad jūs padarėte viską. Ne visi maištininkams pavyksta. Visi maištauja be žinių, be mokymų, be mokytojų, be kažkokio tai konsultacijų, be kažkokio tai pavyzdžių, tiesiog bando maištauti. Bet pagrindinė sąlyga, jeigu jūs norite gauti tai, ko jūs niekada neturėjote, tarkim, jūs sakote, aš noriu gyventi va taip, kaip svajoju, taip tariau. O aplinka nenori to. Nedaro nieko, tai yra gyvena. Ir jūs gyvena taip pat, kaip visa aplinka, kurie gyvena ne taip, kaip jūs norite gyventi. Tai jūs neturite jokios galimybės ištrūkti savaime. Niekada niekam nepasisekė, pirmiausia reikia užsinorėti. Turiu, ką darote? Laužot visą tą programą, laužot tą visą sociumą, laužot. Važiuojat, metat, bėgat, lekiat kažkur, nežinau, ant kalno, ant trobelės sėdėt, galvojat, mastot, keičiatės, važiuojat, krausotės kitą šalį, laužot. Yra sistema, kaip supti save reikiamai žmonėmis, ką daryti, kaip keistis, kokias žinias gauti, kokius mokytus pasirinkti. Visa tai yra, aš tai duodu, tai nėra sudėtinga. Bet pirmiausia, jūsų ryštas. Pirmiausia, jūsų noras. Aiškus tikslas. Mhm. Gerai. Mhm. Tai va, todėl draugai, žinokit, čia nėra kito kelio. Jeigu visi galvojat, kad kažkaip lengvai turi praeiti, ne, jūs klystat. Teks keistis visiškai keistis. Čia dabar mums... Į kairę? Taip, į kairę. Tikrai? Žiūrim. Bet čia čia mums tiesiai, ne į kairę. A1 mums reikia į kairę. Į kairę tikrai? A1 mums reikia važiuoti. A, nu davai. Zagrebas, bet taip? Tvarkoj, o video pradžioje, Evgenijau, tu sakėjai... Bet ne, pažiūrėk, mums rodo čia. Nu, nesvarbu, gal taip ir buvo, jo? Ženklas buvo vienas. Gerai, tas rada, gerai būtų. Taip, atsiprašau. Video pradžioje sakė, kaip paminėjai tą tokią kaip standartinis gyvenimas, standartinė šeima ir panašiai. Ir man klausimas,
ką, gali pasakyti, kas tai yra, kas tai yra tokia, bet... Gerai, labai gerai, kad tu patysini jo, nes kiti galbūt supras, kad yra blogai, turi šeimą, vaikus, namą, kad blogai. Ne blogai, draugai, yra esmė, jeigu jums tai nesinori, nuobodu dirbti nuo ryto iki vakaro, mokėti kreditą, neturėti jachtos, noris į salos nuosavos, aš imu, jeigu jums gerai, jokių problemų, aš kreipiuosi šitas video į tom, kuriem negana. Kurie alkani, kurie sako, nu aš tiek noriu visko, pas mane tik vidu, aš taip, aš turiu svajonės, aš noriu viską, bet nežinau kaip. Netikiu. Mane aplinka įtikinė, kad ką tu čia nusiramink. Būk kaip mes, aš tik apie tai. Ir todėl tie žmonės, kurie daug nori ir jie gyvena tą pilką gyvenimą, o čia yra problema. Jie žaloja save, jie greuna savo gyvenimą, aš kreipiuosi į juos. Ne į tos, kurie sako, aš visada svajojau dirbti nuo 8 iki 6, visada svajojau mokėti kreditą. Visada svajojau, nežinau, ten, taip toliau. Nu, čia yra taip, yra žmonių tokių, tai nereikia nieko keisti. Aš nesikreipiu į jos. Jeigu viskas gerai jums prašau, tai aišku, čia kiekvienų problemų nėra. Tai va, Virginiu, atsakiau? Taip, atsakėjau. Ačiū jums. Kaip tik kitų nevažiuojam, bus tamsu. Jo, tai va, tai mes perduodam linkėjimus jums. Būtinai, sakau dar kartą, iš kokią dėžinių jūs galite rasti jūs tikrai. Iki. Patiko video. Čia va laikas, čia prenumerata kažkur visų. Prenumeruokitės, komentuokit, rašykit. Pasidalinkit, taip. Laukiam jūs. Iki.